Kada paskutinį kartą kino filmas privertė tave svajoti, šokti, juoktis, atsistoti ir uždainuot? Tomas Kruzas, Katerina Zeta Jones ir kitos Holivudo žvaigždės muzikinėje komedijoje Roko amžius. Birželio 21 dieną 19 valandą tik Forum Cinemas kino centruose išskirtiniai Čili draugų kino sensai. Bilietas su Čili draugų arba mylimiausia kortele kainuos tik 11 litų, o pateikęs šio filmo bilietą restoranuose Čili pica, kokosų skonio pieno kokteilį ragausi už ypatingą kainą. Roko amžius rekomenduoja 5braškės.lt, panelė, draugas.lt.